Sveiki, mėlyjei. Su jumis sveikinasi Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai, kokius reportažus mes jums paruošėme šiam kartui. Šiandien minime Tarptautinę gimtosios kalbos dieną. Raseinių krizių centre organizuojama grupinė terapija turintiems mitybos sutrikimų. Būkite atsargus stovėdami šalia susidariusių varveklių ar sniego nuošliaužų. Vasario 21 dieną minime Tarptautinę gimtosios kalbos dieną. 1999 metais Jungtinės tautos vasario 21 paskelbė gimtosios kalbos dieną. Ši diena buvo pasirinkta dėl 1952 metais Bangladeše įvykusio sukilimo, kuomet Pakistanas nusprendė įvesti urdų kalbą Bangloje, kaip vienintelę valstybinę kalbą. Tuo metu Banglos gyventojai sukilo dėl nedemokratiškų vyriausybės ketinimų, kurie sunaikintų jų kalbą bei kultūrą ir ėmė protestuoti. Protestas buvo malšinamas pasitelkus jėgą ir dėja mirčių nepavyko išvengti. Tie, kurie žuvo kovodami už gimtosios kalbos teisės, buvo pavadinti šventaisiais kankiniais, o jų auka nebuvo veltui, kadangi vasario 21 tapo svarbi siekiant nepriklausomybės, kai Bangla tapo Bangladešu. Nežinia, ar šiais laikais atsirastų tokių drąsuolių ar gimtosios kalbos puoselėtojų, kurie vardant savo kultūros išsaugojimo ir gyvybę paukotų. Šiandieną vis daugiau ir daugiau žmonių nusigrėžia nuo knygos, ar mieliau renkasi geriau mokėti užsienio nei savo gimtąją kalbą, kurią nepriekaištingai mokėti turėtų kiekvienas save gerbintis lietuvis. Ar galėtumėte teikti, kad kiekvieno žmogaus pareiga yra puikiai mokėti savo gimtąją kalbą, tai yra ir skaityti, ir rašyti, ir kalbėti teisingai? Tikrai taip, mano nuomonė, mokėti savo gimtąją kalbą, gerai ją mokėti ir ją skaityti, rašyti yra kiekvieno žmogaus ir pareiga, ir garbė. Ir manau, kad kiekvieno rūpintis ir tobulinti tą savo gimtąją kalbą, jos žinias. Jūsų nuomonė, kokios yra priežastys didėjančio neraštingumo mūsų šalyje? Manau, priežasčių yra daug. Galima kaltinti ir mokyklą, ir mokytojų švietimo sistemą, jaunimą, bet tikriausiai yra visa visuma. Vyresnio amžiaus žmonės yra teisūs sakydami, kad vis daugiau vietos mūsų gyvenime užima internetas, kompiuteris, ir jaunimui atrodyti gali, kad kam jie mokytis, jeigu daugelį klaidų gali ištaisyti kompiuterinė programa, bendraujama daugiau trumposiomis žinutėmis, internetu, elektroniniu paštu, kur retai kuris naudoja nuosines, ilgasias raides ir tas virtualus gyvenimas labai priartėja prie realaus gyvenimo ir atrodo, kad jeigu aš galiu bendrauti be raidžių, nuosinių ir ilgųjų internetu, trumposiomis žinutėmis, ką man reikia jų mokytis ir realiame gyvenime. Ir manau, tai turi didelės įtakos bendrai tai motivacijai, kodėl aš turėčiau mokytis. O gal dar būtų tai, kad lietuvis visada norėjo pasirodyti, kuo aš, atrodo, žinau daugiau užsienio kalbų žodžių, kuo daugiau aš jų vartosiu savo kalboje, tuo aš tikriausiai būsiu protingesnis, tuo aš galėsiu pasididžiuoti prieš kitus. Ir mes stengiamės, tikriausiai mes visi stengiamės, kuo daugiau įsisąmoninti tarptautinių žodžių, jų vartoti kalboje, ir kuris iš mūsų stengiamės sužinoti ar įsiminti kuo daugiau lietuviškų žodžių, kuo daugiau jų įvairesnių vartoti savo kalboje, juk matyti yra tokia kaip ir mada šiek tiek ir mes visi, ko gero, esam prie to prisidėję. O kaip galėtume spręsti tą problemą, na, sunku pasakyti, nes reikėtų keisti galbūt ir švietimo sistemos dalį kažkaip sudominti labiau lietuvių kalbą, skatinti skaityti, grįžti prie knygos. Ir knygų turėtų atsirasti gal labiau tokių, kur jaunimui būtų aktualios temos, kad jie susidomėtų ir jie keistų knygą, vartotų labiau
ne kompiuterinę programinės įrangas, o paimtų knygą į rankas, pajustų jos kvapą, malonumą skaityti. Ir manau, kad reikėtų diegti modernesnės mokymosi technologijas aukštosiuose mokyklose. Ar galima teikti tokią kaip prielaidą daryti, kad visgi tos modernios technologijos kurtos, kad palengvinti gyvenimą, iš kitos pusės raštingumas mažėja, visi referatai, rašto darbai yra reikalavimai padaryti kompiuterį. Ir kaip jūs minėjote, klaidos yra taisomos automatiškai. Ar galima tokią prielaidą daryti? Manau, kad priklauso nuo žmogaus, nes kompiuteris tai gali pagreitinti, pastebėti greičiau klaidas arba pataisyti praleistas, bet manau, kad kiekvieno žmogaus prioritetas būtų pačiam mokėti, vartoti taisyklingai savo gimtąją kalbą, nes jeigu nemokėsi savos kalbos, tu negalėsi gerai išmokti ir bet kokios užsienio kalbos. Sunkiausia, ko gero, būtų motyvuoti jaunimą. Kaip motyvuoti, kad visgi sugrįžtų galbūt prie tos knygos, va tas yra ko gero sunkiausia, galima būtų teikti. Na, su jumis aš visiškai sutinku. Ir aišku, užsienio kalbų įtaka visais laikais buvo svarbi lietuvių kalbai, nes tiek anglizmai, tiek rusicizmai mūsų kalboje paliko savo pėdsaką. Ir, na, kad ir rusiški keiksmažodžiai tiek jaunimo, tiek tarp jaunimo, tiek tarp vyresnio amžiaus vis tik tai yra dažniau vartojami negu lietuviški. Ir jeigu pabandytume mes kiekvienas išvardinti, kurių keiksmažodžių žinome, geriau tikriausiai laimėtų rusiški. Moderniosios technologijos, kurios atrodo turėtų tik palengvinti mūsų kasdienybę, iš tiesų kenkia mūsų savišvietai ir retas, kuris apie tai susimasto. Viena iš augančio neraštingumo priežasčių mūsų šalyje, anot kalbininkų, yra ta, jog žmonės tiesiog liovėsi skaityti knygas, o gal paprasčiausiai taip nebevertina jų kaip anksčiau. Sakykite jūsų nuomonę, kokią vertę šiandieną knyga turi žmogui, kokia jos vertė šiandien? Knyga yra nepraeinanti vertybė ir iš kitos pusės man kalbėti apie ją galbūt būtų, gali kai kas pasakyti, kai būsiu šiek tiek neobjektyvus, nes knyga tai, kaip sakant, mano yra gyvenimo dalis ir profesinių požiūrių. Taigi, taip sakant, aš į tą knygą žiūriu truputį galbūt kitaip, negu kad žmogus paprastas kaip skaitytos, kadangi tai man yra darbo objektas. Bet be knygos neįsivaizduoju žmogaus. Nes kaip tokio reiškinio žmogaus, ne kaip biologinio objekto. Nes manau, kad knyga tai yra vienas iš didžiausių žmonės išradimų. Be knygos, kaip sako žmogus, žmogų yra tokia pasakyma, kad žmogų padarė darbas. Tai kažin, ar žmogus būtų žmogumi, jeigu jis neturėtų knygos, jeigu jis neturėtų tos informacijos išsaugomų ir perdavimo priemonės, kokia yra knyga. Nesvarbu, elektroninė, popierinė, ar, taip sakant, netgi jeigu galima, taip, kaip kas sako, kad ir tuje senieji ten lasko, o lūpo piešinė irgi buvo tam tikra prasme, tai buvo knyga. Daug metų dirbate bibliotekoje ir tikriausiai pastebite, ar lankytojų mažėja, ar jų daugėja su kiekvienais metais? Sakyčiau, kad tas procesas stabilizavosi. Galbūt bent jau pas mus centrinėje viešoje bibliotekoje galbūt netgi šiek tiek ir tas augimas yra. Kitas dalykas, kad, žinot, kaip sakant, ne piniguose laimė, bet be pinigų laimės tos nebus irgi. Taigi, tom knygom, kurių skaitytojai nori, reikia pinigų. Jeigu prieš 20 metų populiarių knygų mes gaudom po 10-15 egzempliorių, tai dabar gauname 2, tai labai gerai. Tai nori, nenori, skaitytoje turime statyti, kaip sakant, į eilę, kad jis tą populiarią knygą, jos atėjęs, jam pasiseks, jeigu jis ją gaus tą dieną, kai jis atėjo. Reiškia, nori, nenori, reikia kai kam palaukti eilėje. Bet stengiamės, kad žmonės tas knygas populiarias gautų. Taigi, skaitytojai nepasakyčiau, kad mažėja, bet dideliais tempais irgi augimo nėra. Dar jūs nuomenę apie knygas kompiuteriuose, sakykite, Ar galima taip teikti, kad laikui bėgant jau
iš vis išstums knygą iš lentynos ir visi tik tai skaitys kompiuteriuose, nebevaikščios į bibliotekas, skaityklas ir panašiai. Sunku pasakyti, kaip elgsis naujoji karta, kuriai gimus jau tos knygos yra. Senesnės kartos tokie skaitytojai kaip aš neįsivaizduoju galimybės naudotis vien elektroninę tokią knygą, nes knyga ji ne tik informacijos šaltinis, ne tik tai teikiantis tam tikras emocijas skaitant, bet tai yra ir tam tikras meno kūrinys. Aišku, yra dabar virtualus menas, yra įvairiausios priemonės piešti vos ne ant debesų, bet tos materialios knygos. Netikiu, kad kažkas sugebės pakeisti monitoriaus ekranas ar kokia nors mikroschema įmontuota į smegenis. Galbūt ateityje ir bus ir taip, kad, taip sakant, ta knyga bus transliuojama tiesiai skaitytojų sąmonė, bet netikiu, kad ji sugebėtų pakeisti tą tikrąją knygą. Jį prarasti, nes knyga ji turi savo svorį, turi savo, galgi netgi, kaip pasakius, netgi turi savo kvapą, turi savo spalvą, turi savo faktūrą popierius. Tai yra meno kūrinys ir daugia planis, be kurio, jeigu žmonija atsisakys šitos, galima pasakyti, jeigu tai moderniom technologijom 3D knygos, tos turinės natūralios knygos, ji tikrai daugiau praras. Galbūt atras kažką naują, bet man tokiam pasaulyje gyventi jau būtų sunku. Ar jūs esate linkęs sutikti su pedagogų nuomonė, kad šalyje vis labiau didėjant mokinių ir ne tik mokinių žmonių neraštingumai, padėti galėtų čia knyga, kad žmonės daugiau skaitytų ir galbūt tas neraštingumas mažėtų? Čia, kaip saka, nėra kaip toks man vadinamas matematikų išradimas, Mebijaus lapas yra begalinė juosta. Tai čia irgi yra vienas kitą papildantis, jeigu bus neraštingas, jis ir neskaitys, jeigu jis bus raštingas, jis ir skaitys daugiau ar mažiau. Ar jis pasirinks proginę literatūrą, ar jis skaitys informacinį literatūrą. Bet kuriuo atveju, manau, kad skaitimas, tikiuosi, kad čia neskaitysim tuo atveju, jeigu kažkas tai ieško informacijos, kaip pasidaryti atominę bombą arba narkotikus, tai čia yra skaitimas, taip sakant, išvirkščiojo jo pusė. Bet kuriuo atveju, nemanau, kad skaitimas žmogų sugadins. Bet kuriuo atveju, tai vis dėlto teikia dvasiai kažkokio peno, turtina žmogų, todėl skaitimas. Manau, kad jis tikrai tą mažą raštingumą, gal sakykim taip, tikrai mažintų, nes kitas dalykas, jeigu mes bendrausim vien tik elektroninėje erdvėje, vien tik tai mobiliais telefonais, tai irgi nepakeis, nors jie beveik pakeitė tikriausiai tą popierinį laišką. Gaila, kad pakeitė, nes tai, kas parašyta, rašant, galbūt žmogus pagalvoja, ką jis rašo. Kalbant be galo tarškiant telefonais, kažkas tai irgi. Tas yra bendravimas intensyvus, bet ar jo lieka turinys, nežinau. Tuomet kaip kovoti su šia problema? Aišku, paprasčiausias būtų skaityti geras knygas. Kitas dalykas, kad jas reikia arba nusipirkti, arba gauti bibliotekoje. Bibliotekai trūksta pinigų tas knygas įsigyti. Va tai vėlgi ratą susidaro. Bet kuriuo atveju jokių būdų negalima atsisakyti knygos. Ir manau, kad be knygos žmogus tikrai, jis taps mažiau žmogumi. Jis gali tapti kažkokiu tai robotu. Nežinau, bet žmogiškumo tikrai praras. Na, mes savo ruoštų dar kartą norime priminti ir pakviesti į nacionalinio diktanto rašymo konkursą, kuris vyks jau šį šeštadienį vasario 23 dieną, 11 val. Raseinių rajono savivaldybės didžiojoje salėje. Ateik ir įrodyk, kad esi lietuvis, puikiai mokantis savo gimtąją kalbą. Didžiuliai varvekliai susidarė ant pastatų gražus akį reginys. Tačiau būkite atsargus, jie gali būti neką mažiau pavojingi. Didžiausia įtaka varveklių ar sniego nuošliaužų susidarimui turi oro temperatūrų kitimai. O tokių reiškinių šią žiemą esti išties nemažai. Varvekliai ant pastatų miestuose žiemos metu nėra puošmena. Jie kelia grėsmę žmonių sveikatai ir jų turtui. Atšilus orams ne vienas varveklis papuoš daugiabučio namo stogą ir kels didelį grėsmę. Paprastai varvekliai susidaro, kai nuo saulės šviesos ar kitų šilumos šaltinių pradeda tirpti vanduo, sniegas arba ledas tirpsta. O ištirpęs vanduo patenka į aplinką, kurio temperatūra yra žemesnė nei šalimo. Toliau tekantis vanduo užšala
Taip, varveklis irgėja ir smailėja. Varvekliai ant daugiabučių namų stogų ir laiptinių stogelių susidaro dėl oro temperatūrų sviravimo. Be abejo, didžiuliai varvekliai traukia akį, tačiau reikia žinoti, kad jie gali kelti ir grėsmę žmonių saugumai ar padaryti žalos, kuomet krisdami gali sužeisti praeivius ar sugadinti aplinkos objektus. Krintantis varvekliai gali sužaloti žmonės ir sugadinti jų turtą, mašinas stovinčias netoli, užtat reikėtų saugotis neiti. Stengtis kuo toliau eiti nuo aukštų pastatų, nuo medžių, kad nestatyti automobilių prie pat pastatų ar medžių. O susikaupęs storas sniego sluoksnis gali pažeisti pastato konstrukcijas, gali laužti jas, todėl reikia pastoviai stebėti kabančius varveklius ir sniego sluoksnį ant pastatų. Sakykite, o kas privalo organizuoti statinio techninę priežiūrą? Statinio techninę priežiūrą privalo organizuoti savininkas ar kitas fizinis ar juridinis asmuo, kuris naudoja statinį. Jeigu yra pažeidžiami, nesilaiko šitų reikalavimų, jie gali būti baudžiami iki 2000 baudą. Ar mūsų yra neskaitė, gal yra žinoma kokie atvejai, kada varveklį ar sniego nuošlios pridarė žalos, ar žmonėms nukentėjo, ar galvoti turtui? Kiek aš žinau ir domėjosi, nėra padaryta žalos nei turtui, nei žmonėms. Net, gal pakol kas nesikreipė niekas to klausimą. Bet visgi saugotis reiktų. Tai būtinai reikėtų saugotis. Ir pažiūrėti į stovinčius pastatus, ar nėra šalia kabančių varveklių. Nedažnas ko gero susimasto apie tai, kad augančio svorio problemos susijusios ne tik su netinkama mityba ar fizinio aktyvumo nebuvimu. Dėl vaidmenį čia atlieka įvairius psichosocialiniai veiksniai. Kiekvienas žmogus skirtingai išgyvena įvairias blogas emocijas – pyktį, liūdėsi ar vienatvę. Vieni stengiasi kuo daugiau užsimti įvairią veiklą, didinti savo užimtumą, kad neigiamos mintis nelystų galvon. Kiti tiesiog stengiasi išlikti ramus, skaito knygas ar vaikščia gamtoje. Treti besaiko linkę valgyti, taip malšindami jaučiamą įtampą. Toks reiškinys anot psichologų yra vadinamas emociniu valgymu. Žmonės yra dažnai linkę valgyti tuomet, kada jaučia įtampą ar kažkokį tai emocinį susijaudinimą. Tai yra vadinama emociniu valgymu. O priežastys yra įvairios ir jų yra labai daug. Tai vienas iš tokių priežasčių yra, kad stresas sukelia hormono kortizolio kiekį, padidina žmogaus organizme ir tada žmogus, kaip organizmas pats kaupia maisto medžiagas, kada jam pritrūks. Tai tada pradeda augti svoris. Kita iš priežasčių yra, jaučiant nerimą, žmogus kažką tai turi daryti ir tai daugiausiai eina susiję yra su burna. Tai žmogus valgo, kramto nagus, rūko, vartoja alkoholį. Bet mano iš tikrųjų giliu tokiu įsitikinimu yra didžiausia problema, tai yra didžiausia priežastis, tai yra meilės ir saugumo stoka. Kada, žiūrėkit, vaikas gimsta, jisai kaip mama prisišaukė verksmu ir kada gauna valgyti, jisai nurimsta. Jisai jaučiasi saugus, sotus ir tada nurimsta. Tai taip ir saugia žmonės, kada jaučiasi nesaugus, nemylimi, jaučiasi vieniši, patiria stresą, tada pradeda valgyti. Ir tas besaikis valgymas, tas valgymas, kada visiškai nesijaučia alkani, jie valgo. Ir tas eina į kūną. Su emocinio valgymo problema susiduria dažnas iš mūsų. Tačiau ne kiekvienas atpažįsta, ne visada susiję valgymą su patiriamomis emocijomis, kurių net pažindami valgome ir nustumėme jas gilgin. Besaikis valgymas tai ne tik viršsvorio problemos, bet jų sukelti sveikatos sutrikimai. Ir kuo anksčiau to susirūpinsime, tuo greičiau savo padėsime. Reikia pirmiausiai stebėti save. Jeigu žmogus patiria kažkokį tai stresą, netekti, darbo kažkokio netekimą, išgyvena skyrybas, ar šiaip kažkokį turi stresą ir po jo pradeda valgyti besaiko, tai gal tada ir reikia pradėti jau rūpinti savimi.
O kaip savo padėti, tai reikia pirmiausia nusistatyti, kas kelia norą valgyti. Kada jūs norit valgyti, ar tai kada jaučiatės pavargę, nuobodžiaujate, jaučiatės vieniši, nemylimi ir panašiai. Kitas dalykas, tai reikia atsisakyti būtinai užkandžiavimo dėl to, kad neiti jokių būdų į parduotuvę, kada pykstame arba esam labai alkani, nes tada prisiperkam visko ir papildomai tarp valgymo, nes nejaučiant alkio mes valgome ištisai. Tas taip pat didina svorį. Geriau užsiimkim kažkokią tai mėgiamą veiklą. Tarkim, klausykimės muzikos, mankštinkimės, sportuokime, eikim pasivaikščioti. Nu, kažką veikiam tokio, kas mums kelia teigiamas emocijas. Būtinai reikia gerai pailsėti, išsimiegoti. Tas yra labai svarbu. O jeigu tai matot, kad jau neina kažkaip susidoroti su tuo, tai tikrai reikia ieškoti specialistų pagalbos. Ir štai dabar krizių centre organizuojama terapija, būtent turintiems kažkokių tai valgymo sutrikimų. Sakykite, kokios pagalbos žmonės gali sulaukti ateičią? Artimiausių metų mes dabar organizuosime grupinę terapiją, tai jinai prasidės kovo 6 dieną, 18 valandą. Ir visus, kas jaučiate, kad negalite susitvarkyti su savo pernelyg nesaikingu valgymu, kviečiame į grupę. Toje grupėje išmoksime valdyti emocijas, tiesiog ieškosim, dėl ko mes valgome, kas kelia tą norą valgyti. Taip pat keisim klaidingus įsitikinimus ir ieškosime, kaip įkvėpti savo stiprybės, keisti kažką, tai nusistovėjusius neteisingus valgymo įpročius. Tai tiek naujienų šio vakaro žiniose. Rytoj tuo pačiu metu jūsų dėmesio lauks savaitės įvykių apžvalga laidoje Mūsų savaitė.